O kodėl egzistuoja legenda, kad kai kurie mokytojai mini, mažiau dirbsi, daugiau uždirbsi. Nesikliuoja galvoje, kaip mažiau dirbi ir daugiau uždirbi. Tiesa ar mitas? Visiškai tiesa, bet negalima taip suprasti. Jeigu viskas priklauso, nu žiūrėkite, yra piramidės. Viskas piramidiniu principu pastatyta. Prantat, nėra tokios piramidės, jo yra tokia, sakykime. Tai apačioje visada daugiau žmonių, o viršų mažiau. Ką reiškia? Kažkas sako, va, niekšai tie, kas viršui, toks vis, kad jos ten kažkas pasodino, jie patys užlipo. Nu, jiegi patys užlipo į viršų. Jeigu tu sutinki ant Everesto viršūnę žmogų, jis ten nenukrito iš dangaus, ne? Jis pats užkopė, jo, įkopė, ar kaip čia pasakyti, užlipo. Tas pats ir piramidė. Tai dabar klausimas, kas yra dirbi, Tomai? Galva? Kuo daugiau dirbi galvą, tuo mažiau dirbi kūnų. Kuo daugiau dirbi kūnų, tuo mažiau dirbi galvą. Štai jums yra materialumas, dvasingumas. Suprantat? Kažkas kažkodėl tai vertina, kad galvą dirbti čia toks kaip ir nedirbi. Nieko savo. Tikrai abandėt užsidirbti 3 milijonus į mėnesį tik galvą dėka. Nepatemsit streso, išprotėsit. Susirgsit, nudžiusit, pasigausit vėžį ir bus ate. Opa. Suprantat? Todėl, kad taip, čia yra, nemanau, kad aukštesnis lygis. Tiesiog mes tą kūną suvokiam taip, žinot, eiti ir cementą maišyti. Kodėl? Sportininkai, jo, šokėjai, jo, ten, nežinau, lenktynininkai, jiegi kūnų dirbo. Nesakau, kad neįjungia galvą, bet iš esmės tobulai suregstas kontroliuojamas kūnas. Suprantat? Multimilionieriai. Žinau, kad dabar lyg tai tas Cristiano Ronaldo, kūnų dirba. Jo, dirba daug, sportuoja, miega 5 kartus per dieną po 1,5 valandos. Pas jį toks režimas, vizduoja? Kūnų. Jis milijardierius jau. Tai Tomai dabar kaip kūnų, ar blogai, ar ne. Jis mažai dirba, ar daug dirba. Pa? Ar manai, kad sėdžiu, nieko nedarau, daugiau uždirbu. Nu tai ne, tai nebūna, be veiksmų nieko, nebūs atoveiksmio. Todėl čia, nu vėl, kažkokia informacija. Matot, mokytojai sako, jie nesupranta, ką sako, absoliučiai. Tai, ką jie sako, neįmanoma pritaikyti praktiką, jie nežino. Ir tikrai šitas mokytojas sakė, jis nesąmonė. Nebent tu paėmė iš kažkokios didelės knygos, kai sako, kaip štai Džobsas sako, jeigu nori užsidirbti, eik dirbti. Jeigu nori daug užsidirbti, eik mąstyti. Bet ką tai reiškia, ką sėdžiu, filosofas ir ką pinigus atneš kas nors. Nu, suprantat, ne? Gerai.